Labas vakaras, OptiBet lyga jūsų ekranuose tiesiogiai per TV6. Šiandien čia 18-asis čempionato turas. Šiandien... Atsisveikinti su Aršakijanu, žiūrėsim, kaip tą jo vietą užpildys Aleksejus Šebetūnas. Čia gali būti labai pavojinga ir dabar pavyksta apsiginti, bent jau trumpam. Na, tas sprendimas, ką mes ir kalbėjome. Čia 11 metrų baudinys. Taip. Čia 11 metrų baudinys. Visas būsimas sezonas gali būti visai kitoks, jeigu tas įvartis bus pelnytas ir jis pelnytas užtikrintai. Čia triumfuoja Reda Mockienė, Šiaulių klubo vadovė, visai netoli mūsų. Ir Šiaulių komanda išsiveržia į priekį 1-0. Tikrai neprastas debiutas, bet jau kol kas Aleksejui Šebetūnui. Pirmasis įvartis jau pačioje rungtynių pradžioje. Epizodas. Rokas Leketas ten gerai sužaidė varžovų aikštės pusėje. Čia Šebetūnas ir 2-0. Wow, koks čia puikus perdavimas ir, aišku, toks pat geras ir Aleksejaus Šebetūno smūgis. Geresnio debiuto vargu ir sugalvosi. Na, čia taip, prasidedant rungtynėms, taip pasvaiščiojom, pamodeliavom, kaip galėtų būti, bet tai jau yra įspūdinga. Tai jau yra įspūdinga ir, na, fantastika. Ir apie tą įvarčių stoką Šiaulių komandoje kalba ir tai, jog Šebetūnas jau dabar sužaidė 17 minučių, tampa vienu iš 4 rezultatyviausių komandų. Wow! Judajus Boike! Štai taip, išvalo Luko Paukštės vartų kamputį, jokių voratinklių nelieka ten, na, čia įspūdingas įvartis, labai stiprus ir tikslus smūgis ir... Toks netikėtas smūgis. Ką kalbėjom prieš tai, kad Paukštė gali degintis, tai nespėjo kremo nuo saulės užsitepti dabar ir tenka stipriai nusvilti. Čia perimtas kamuolys, Eligijus Jankauskas, jau baudos aikštelės prieigose, jo smūgis ir atremė jį šį kartą Vincentas Šarkauskas. Standartas ir čia sakyčiau, kad Šiauliai turi pranašumą, kamuolys baudos aikštelėje, Šebetūnas nuošalė. Atrodė, kad gali... Deivido Dovidaitį, bet pastarasis buvo kur kas greitesnis, čia kamuolys į baudos aikštelę siunčiamas, Simonas Paulius, jo smūgis ir visai šalia vartų. Tiesa, Vincentas buvo aktyvesnis, sugebėjo ir kamuolio kontrolę išlyginti. Čia Eduardo perdavimas į baudos aikštelę, gali būti pavojinga, Periklis, Koikė, atgal Pirohovas ir šalia vartų. Tai pralaimi tikrai gana retai, Šiauliai net 8 kartus, tai yra daugiausiai visoje lygoje sužaidė lygiosiomis. Čia Eligijus Jankauskas, jo smūgis ir vėl Vincentas Šarkauskas. Turbūt realu pamatyti šį legionierių iš Ganos aikštėje šiandien. Romanovskis gerai nusimetė kamuolį, Romanovskis, jo smūgis, na ir šį kartą nepavyko. Iš situacijos, kurioje tu turi pranašumą, dabar padarai tokią klaidą ir viskas keliasi prie tavųjų vartų. Eligijus Jankauskas ir vėl nesugeba pasižymėti. Dovidaitis. Kaip gerai pamato vėl erdvę perdavimui. Dovidaitis, jau Šarkauskas palikęs vartus ir galų gale vis tik tai pavyksta išsigelbėti. Džiugo futbolininkai. Ojojoj, čia gali būti įdomu, perdavimas, tiksliau beveik smūgis ir kamuolys vartuose. Džordžio Eduardo. Lygina rezultatą Telšių Džiugo legionierius iš Brazilijos. Bet... Ketvirtasis Džordžio Eduardo įvartis šiame OptiBet lygos sezone. Na, čia dabar dar įdomus epizodas ir dėl to, kad vienas iš Šiaulių klubo futbolininkų guli sukritęs ant vėjos ir panašu, kad toje dvikovoje, kur pralaimėjo Džordžio Eduardo, atitiko charakterį. Priminsiu, kad Šiauliai pirmavo 2-0, čia geras perdavimas ir dabar Lukas Paukštė gelbėjo komandą nuošalę. Dabar jau Džiugo futbolininkai spaudžia varžovus ir tas spaudimas duoda naudos, šūvis iš toli. Pirogovo štai taip, pasiunčia kamuolį link vartų. Raiščiai. Emilis Gasiūnas taip pat nerungtyniauja, čia Kubilinsko šūvis. Matė ir leido žaisti toliau. Dar vienas perdavimas į baudos aikštelę, čia kišteli galvą Periklėsas. Skrėja kamuolys, Danielis Romanovskis.
Dar vienas perdavimas į baudos aikštelę. Šepetūnas nusivylęs lieka pats kamuolį Judavius Koikė. O čia Zabita labai greit grąžina kamuolį žaidimą. Geras Romanovskio perdavimas iš gilumos. Šeputinas. Tušti vartai, reikia mušti į vartį. Ir kamuolis vartose. Aleksejus. Fantastika. Debiutas, trikas. Na, čia yra neįtikėtina. Čia yra neįtikėtina, kad jūs matytumėte, kas dedasi Šiaulių klubo VIP tribūnoje. Čia yra įspūdinga. Aleksejus Šepetūnas. Trečiasis jo įvartis šį vakarą. Wow. Va čia tai debiutas. 89 minutė ir čia debiutuojantis. Technika. Koikė tam nepasiduoda. Čia smūgis iš toli. Ir dar tęsiasi ataka. Džiugo futbolininkai ataka tęsiasi. Sarpongo perdavimas. Ir paukštė kamuolį gaudo. Ir tai yra viskas. Tai yra viskas. Šiauliai išgyvena šį trilerį. OptiBet lygos 18-ajame ture.